prašome padaryti, kad tie, kurie čia rinksis, visada ieškotų tiesos ir pažintų tave vienatinį tiesos šaltinį, prašome per Kristų mūsų viešpatį. Kolegos, dėkodamas Jo Ekscelencijai arkivyskupui už įkvėpinti mokslo namus palaiminimą, noriu, pridėjęs ranką prie širdies, pasakyti mūsų universiteto bendruomenės vardu. Čia, šiame pastate, jo erdvėse, visada tviros kūrybingumo ir entuziazmo dvasia, kuri žadins ir telks tyrėjų ir partnerių intelektinį potencialą visuomenės gerovės tikslams. Šiandien gera proga įvertinti Lietuvos vyriausybės ir Seimo strateginę įžvalgą, kai ne tik deklaruojama, bet ir konkrečiais finansiniais instrumentais skatinami moksliniai tyrimai ir inovatyvūs technologiniai sprendimai būtini šalies socialiniai ekonominiai pažangai. Mūsų bendruomenė pagarbiai vertina politinės valdžios išmintį skatinančią technologinių ir socialinių humanitarinių mokslų sinergiją. Pirmiausia, tai džiaugiuosi, kad per pastaruosius tikriausiai beveik 10 metų Lietuva investavo labai daug pinigų į mokslo infrastruktūrą. Tikrai sukūrę esame jau tikrai 5 slėnis. Taip pat kaip ir matom, šiandien esam nuostabioj šventėj ir vyksta atidarymas inovacijų laboratorijų tinklo šitame universitete. Tai iš vienos pusės tai labai džiugina. Bet mano būtų kitas palinkėjimas vis dėl to, kad ta infrastruktūra kurtų tam tikrą produktą, kurtų naują pridėdamąją vertę. Nes mes kol kas Europos Sąjungos lygyje pagal atliktas investicijas į mokslo infrastruktūrą esame pastaruoju metu Europoje kaip ir lyderiai. Bet jeigu mes vertinsim gražą tų investicijų padarytą į mokslo infrastruktūrą, mes vis dėlto Europos Sąjungos lygyje dar labai labai atsiliekam. Ir jeigu kalbėti apie efektyvumo pasiekimo mokslo srityje, tai reikia mums dar labai daug pasistengti. Tai aš manau, kad šiandien, matant tiek daug garbingų svečių čia susirinkus ir žinant šio universiteto tikslus artimiausių metų, kai jie ruošiasi gyvendinti, tai tikrai pirmiausia aš linkėčiau, kad verslas ir mokslas kuo labiau tarpusavyje komunikuotų ir turėtų aiškius planus, aiškią viziją,